Laidą NK TV pristato 5 kontinentų įmonių grupė. Žiūrite laidą NK TV. Kalendorius jau pareigoja pradėti trumpų marškinėlių sezoną. O štai ką matysite šioje laidoje. Ar galima uždirbti pinigus naršant internete? Šimtai pasiūlymų rėžia akis, tačiau ir iš tiesų gausite tuos pinigus. Pamatysite Lietuvoje esančius egzotiškus ir prabangius automobilius. Kačiuką išvalantį ekraną, bei galėsite patys kurti postmodernistinį koliažą. Sužinosite, kur internete pažiūrėti štai tokį filmuką. Šaudyklė Boiling Point – Road to Hell pasiūlys kiek daugiau nei kiti šio žanro atstovai. Galvojome ir sugalvojome, kad metas padovanoti jums žaidimų kompiuterį. Ir ne kokį niekalą, o tikrą monstrą rekordininką – PlayStation 2. Juo galėsite ne tik žaisti pačius naujausius žaidimus, bet ir žiūrėti DVD filmus. Tai paruoštas žaidimams daiktas, nieko nereikia instaliuoti. Jungiate prie savo televizoriaus ir žaidžiate. Duosime ir daiktą pradžiai vėl ne kokį šlamštą, o tikrą gerą žaidimą – Need for Speed Underground 2 – gatvių lenktynių žaidimą. PlayStation 2 bei Need for Speed Underground 2 kartu – jums su nemokamu pristatymu. Štai ir konkurso užduotis. Ko reikia, kad galima būtų žaisti kompiuteriu PlayStation 2? Atsakymo variantai – pirmas – naujų batų, antras – didelio šuns ir trečias – televizoriaus. SMS yra vienintelis kelias atsakymams – numeris 1349. Žinutėje rašykite raides MK ir atsakymo varianto numerį 1, 2 ar 3. Vieno pranešimo kaina pusantro lito. Siūskite iki pat penktadienio. Laimėtoja lems burtai. Laimėtojo vardas kitoje laidoje. Intel pristatė naują procesorių Pentium 4 šeimą. Esminis skirtumas nuo dabar parduodamų Pentium – naujieji turi 2 MB spartinančioje atmintinę, tai yra 2 didesnė. Viso bus 4 nauji procesoriai, kurių dažnis nuo 3 iki 3,6 GHz. Taip pat pateiktas ir Pentium 4 Extreme Edition, skirta žaidėjams. Jo dažnis 3,73 GHz, sisteminė magistralė pakelta iki 1 GHz. Visa šis ūkis turėtų būti paskutinis senųjų procesorių kartoje. Netrukus bus parduodami naujos kartos 2 brandolių procesoriai. Jie nedirbs taip greitai, tačiau turės 2 smegenis, kas turėtų padidinti bendrą sistemos našumą. Kanados bendrovė MD Robotics parašė programą, kuri gali sukurti trimatį nusikaltimo vietos vaizdą. Vaizdas paverčiamas trimačiu apdorojus medžiagą, gaunama nufilmavus kambarį stereo video kamerą. Programa Instant Scene Modelą atkuria patalpos modelį vos iš kelių šimtų videokadrų. Nors skirta padėti tirti nusikaltimus, programa gali būti naudojama geologinėje žvalgyboje ar skrydžiams į kosmosą, kadangi gali pagaminti trimatį vaizdą iš videomedžiagos. Milisekundžių lenktynės monitorių gamyboje perėjo į naują etapą. Bendrovės ViewSonic ir Benku pristatė pirmus skystųjų kristalų monitorius su 4 milisekundžių matricos atsako laiku. Dabar populiariausi LCD monitoriai su 12-16 milisekundžių reakcija, nors galima nusipirkti ir 8. Matricos atsakos laikas ilgą laiką buvo pagrindinė priežastimi, dėl kurios žaidėjai rinkosi tradicinius kineskopinius monitorius. Mat, esant lėtai matricos reakcijai, vaizdas ekrane perpiešiamas lėtai, kas itin jaučiamas stebint sparčiai besikeičiantį vaizdą, kaip tai yra žaidimuose. 4 milisekundės jau tikrai turi tenkinti ir išrankius gamerius. Žaidimų mėgėjų nekantrai lauktas bendrovės Nintendo žaidimų kompiuteris Nintendo DS pagaliau atkeliavo ir į ES valstybių parduotuves. Kaip pranešo omni.lt, pirmieji galimybę jį įsigyti gavo amerikiečiai. Ten Nintendo parduodamas nuo praėjusių metų lapkričio. Po mėnesio jis pradėtas tiekti ir Japonijos rinkai. Nuo to laiko Nintendo pardavė apie 4 milijonus šių žaidimų kompiuterių. Europoje Nintendo DS pardavinėjamas už 149 eurus.
Šiuo metu specialiai jam sukurta 15 žaidimų, kurių kainos sviruoja nuo 27 iki 41 euro. Dar 130 žaidimų tebėra gamybos stadijoje. Nintendo DS iš kitų nešiojamųjų žaidimų kompiuterių išsiskiria 2-3 colių ekranais, įrengtais atlenkiamame įrenginio korpuse. Vienas iš ekranų – sensorinis, jis gali būti naudojamas žaidimui valdyti ir tekstui įvesti. Kompiuteriukas turi du ARM procesorius, įdiegtas vaizdo procesorius gali perteikti trimatę grafiką abiejose ekranuose. Po reklamos didžioji šios laidos tema – lengvas uždarbis internete. Ar tikri tie doleriai siūlomi už reklaminių antraščių spaudinėjimą? Toks klausimas kankina ne vieną gavusi lengvą darbą siūlantį laišką. Bus ir specialisto komentaras. Kuo tobulesnės technologijos, tuo lengviau tampa tvarkyti reikalus. Dabar jau ne bėda, jeigu išvykdamas skaityti paskaitos į tolimą šalį, ko nors nespėjote. Juk net anapus Atlanto likė jūsų kolegos, bet kada gali jūs pasiekti. Ir elektroniniu paštu atsiųsti jums viską, ko trūksta. Net tada, kai jūs sėdite lėktuve, ar automobilius skriejate link auditorijos, kurioje lektoriaus jau laukia pasirengęs klausytis paskaitos būrys. Bevielio ryšio tinklo prieigos hotspot internetu leidžia naudotis visur – oro uostuose, prekybos ir verslo centruose – ir pakeliui į juos. Tad į seminarą, kuris vyks Europos dangoraižio 31 aukšte 5 kontinentų renginių centro konferencijų salėje, jūs ateisite nešinas pačia naujausia internetu jūs pasiekusia informacija. Dar daugiau jūsų paskaita naudojantis internetu gali tapti gerokai įdomesnė. Paskaitą skaitote čia, o kolega didžiuliame ekrane kabančiame ant sienos konferencijų salėje tiesiai iš savo biuro jūsų paskaitos klausytojams demonstruoja naujausius grafikus ir kitą vaizdo medžiagą. Ji lektorių ir klausytojus pasieks net tada, kai skirtingai nei įprastinėme biure, konferencijų salėje nebus ne vieno prie interneto pririšančio laido. Galų gale, jeigu jūs būtinai norėjote išklausyti paskaitą, bet dėl darbo reikalų įstrigote kur nors viduryje Lietuvos, tiesiog netransliaciją iš 5 kontinentų renginių centro galite stebėti iš bet kurios pasaulio vietos. Išbandyti 5 kontinentų bevielį internetą galite mados ir stiliaus centre Europa. Jums reikia gauti NordLB bankinės savitarnos padalinyje čekį, įvesti kompiuterinės sistemos suteiktą vartotojo vardą ir slaptažodį. Jeigu jums darbai sutrukdė ne tik dalyvauti paskaitoje, bet ir stebėti tiesiogiai ją internetu, ne bėda. Konferenciją ar paskaitą galite išklausyti ir pažiūrėti, kada tik jums patogu. Virtualioje multimedijos saugykloje ją rasite nuolat. Žaiskite Need for Speed Underground 2 ir žiūrėkite DVD. Visą tai su galingaja konsole PlayStation 2. Toks šios laidos prizas. Jei norite šios linksmybių dėžutės, atsakykite į klausimą. Ko reikia, kad galima būtų žaisti kompiuteriu PlayStation 2? Atsakymo variantai. Pirmas – naujų batų, antras – didelio šuns ir trečias – televizoriaus. Jei žinote atsakymą, siūskite į numerį 1349. Pranešime rašykite raides NK ir atsakymo varianto numerį. Pirmin, PlayStation'as laukia. Apie greitą praturtėjimą kartais pasvajoja bene kiekvienas. Kaip skelbia daugybė interneto tinklapių bei reklamų, tai padaryti galima net nepakylant nuo savo kompiuterių. Įvairios svetainės siūlo spaudyti reklaminius skidelius, skaityti elektroninius laiškus ar naršyti tinklapius, už ką būtų mokama nuo 1 cento už paspaudimą. Reklamų spaudinėjimas, tinklapių žiūrėjimas, paieškos, už kurias mokami pinigai. Kas tai? Aukso gysla interneto vartotojams ar paprasčiausias akių dūmimas? Pasitelkdami srities ekspertus, pabandėme atsakyti šį daugam opų klausimą. Išties yra nemažai jauno amžiaus žmonių, kurie norėdami papildomų pajamų susivilioja įvairiais neaiškios kilmės pasiūlymais. Pasak mūsų pašnekovo Arūno, kuris savo svetainėje siūlo būtent tokiu būdu užsidirbti pinigus, egzistuoja kelios galimybės. Viena jų bene populiariausia – nuorodų spaudinėjimas. Šis mechanizmas paremtas tuo, jog svetainės savininkai stengiasi pritraukti kuo daugiau lankytojų skaitančių reklamas bei, kabutėse, pradžiuginti reklamos užsakovus. Kitas plačiai internete reklamuojamas būdas pabandyti užsidirbti, vadinamas paid to search, arba lietuviškai pinigai už paiešką. Čia, užsiregistravę reikiamoje svetainėje, atliekate paieškas, už ką jums turėtų būti mokami pinigai. Tačiau Arūnas mus perspėja, Lietuva nėra įtraukta į sąrašą šalių, iš kurių galima atlikti paiešką. Tiesa, pasak jo, galima pateikti fiktyvius duomenis, tačiau mūsų patarimas tiesiog tai užmirškite.
Norite bandyti kitaip? Prašom. Baits to Autosave – būdas pasiūlys užsiregistruoti svetainėje bei automatiškai žiūrėti interneto tinklapius. Tai yra, pradėjus atsidarys naršyklės langas ir jame maždaug kas 20 sekundžių keisis svetainės. Šiuo atveju turėtų būti mokama už peržiūrėtų tinklapių skaičių. Taigi, kaip patys matote, būdų yra nemažai ir tai anaip tol dar ne visi. Apie dar vieną jų pašnekėsime šiek tiek vėliau. Tačiau dabar paklausykite, ką apie tokius darbus bei už juos neva mokamus pinigus mano ekspertai. Sunku kažką realaus pasakyti, nes nelabai kas yra matęs žmonių, kurie realiai uždirbtų pinigus iš tokios veiklos. O gal dar tiksliau, tai reikėtų susitarti, kas tai yra darbas ir taip toliau. Darbas, mano supratimu, tai yra kažkokia veikla, naudinga kažkam veikla, už kurią mokamas atlyginimas. Tai vat, kaip ir minėjau, žmonių, kurie gavo tą atlyginimą, realiai nelabai yra. O kokia ta veikla yra rinai kam nors naudinga, sunku į tą klausimą atsakyti, nes naudos tokios aš nematau. Taip, naudos čia tikriausiai nedaug. Tačiau, kaip minėjome, egzistuoja dar vienas populiarus būdas – investavimas, kurio mėginti tikrai nepatariame. Internet egzistuoja tūkstančiai tinklapių, kurie skelbiasi esą akcijų biržos Forex padaliniais, bei siūlo investuoti į neaišku ką. Už visą tai apsukrus administratoriai nebateikia patrauklius procentus, galinčius sviruoti nuo 10 iki 300. Tikriausiai daugelis jūsų šioje situacijoje prisimins liūdnai pagarsėjusi sekundės banką. Turime pasakyti, jog palyginimas visiškai teisingas. Kągi būtų galima patarti ant internetinių pinigų jauko besirengiantiems užkipti žmonėms? Siūlyčiau galvoti šitaip, kad pinigai mokami už darbą ir vargiai ar banerių spaudinėjimas gali būti laikomas darbu. Aš galbūt jokais kitą būdą elektroninės komercijos jiem pasiūlyčiau ir bus tikrai žymiai pelningesnis. Aš siūlyčiau nueiti į kažkokį tai tinklapį, kur renginių, gal sąrašas kalendorius kažkoks yra, kas vyks mieste pasižiūrėti artimiausių laikų, paskui nueiti į Eniro katalogą pasižiūrėti, kur artimiausioje vietoje yra butelių supirktuvė, nusipirkti didelį maišą ir reiškia tame renginyje rinkti butelius ir pridavinėti supirktuvę. Jie tikrai uždirbs daugiau negu spaudydami banerius. Ir pabaigoje. Nematėme ne vieno tikro čekio, kuris įrodytų, jog pinigų tokiu būdu užsidirbti galima. Nesutikome ne vieno žmogaus, kuris įrodytų, jog iš to galima pragyventi. Ne vienas toks kabutėse dirbantysis neprisipažino uždirbas daugiau nei $20 per mėnesį. Galima drąsiai daryti prielaidą, jog daugiausiai iš to pelnosi apsukruoliai dirbtinai didinantis lankytojų srautus į jiems priklausančias svetaines. Ir kas svarbiausia, jūsų laiko ir interneto sąskaita. Todėl, jei vis dar norite praturtėti, geriau siūlome pasiimti bet kurį laikraštį bei pasklaidyti jo darbo skelbimų skiltį. Pažadame, pasiūlymų rasite tikrai geresnių. Atėjo laikas kartu pavartyti puslapius. Tik nepanikuokite, jeigu nespėsite užsirašyti vieno ar kito adreso. Visus juos rasite mūsų interneto svetainėje. www.nktv.lt. O čia rubrika Tinkle. Pradėkime nuo apsivalymo, ne sielos ar minčių, pradžioje nuo ekrano. Paslauga nemokama, vykdytojas mažas mielas kačiukas. Sveiki, naršydamas internete aptikau svetainę autoexotika.net. Pamaniau, kad jums bus įdomu. Pasirašo Audrė L. Ištrauka iš teksto svetainėje. Jūs patekote į svetainę, kurioje rasite intriguojančios informacijos apie šių dienų išskirtiniausius automobilius Lietuvoje. Tai garsiausių pasaulio firmų ištaigingiausi automobiliai, kurių galima pasidžiaugti turime nemažai. Pabaiga. Pridėsiu, kad čia yra fotogalerija, kurioje apžiūrėsite šiuos monstrus ir pamatysite, kad jie su lietuviškais numeriais. Čia taip pat ir paskaitysite apie šiuos automobilius. Yra dar ir video skirelis su užsienietiškais vaizdais, bet dėja tik kelios nuorodos ten veikia. Savo rankomis pabandykite sukurti postmodernistinio meno kūrinėlį. Na, nebus jis rimtas, bet vis tiek. Gausite įvairių iškarpų krūvą, padalintą į kelias kolekcijas, bei tuščią lapą, kuriame pelite kursite savo koliažą. Gal pavyks sudėti kažką išties įdomaus.
Daugelėje pasaulio miestų po žemę riedantis metro traukiniai yra tiesiog patogi susisiekimo priemonė. Tarybinės didybės metais Maskva sukūrė išties unikalų reiškinį – metro sistemą, kurios pagrindinis akcentas – meno kūriniais virtusios didingos traukinių stotys. Jei nebuvote Maskvoje, būtinai apžiūrėkite, o jei lankėtės, bus malonu prisiminti. Vis dar galvojate, kad mažiausius tarifus garantuoja Tele2? Štai jums pasiūlymas. Jokio minimalaus mokesčio, jokių sutarčių ar įsipareigojimų. Skambučiai visą parą į visus tinklus tik 32 centai, išsiųsti SMS kainuoja tik 10 centų. Kur tokios sąlygos ir kainos? Tai tik internetu parduodamas ir aptarnaujamas mobilusis ryšys Bitė Online. Svetainės www.biteonline.lt vartotojai gali užsisakyti ir gauti SIM kortelę nemokamai. Mokėjimas už paslaugas taip pat atliekamas internetu. Jei esate kito operatoriaus klientas, pasirinkti žemus Bitė Online tarifus lygiai taip pat paprasta. Tiesiog pildydami užsakymo formą puslapyje nurodote, kad norite perkelti savo numerį. Rezultatas – jūsų numeris nepasikeis, tačiau sumažės tarifai ir viską galėsite sutvarkyti internetu. Nereiks niekur vykti. Ir tai dar ne viskas. Kovo mėnesį vyksta akcija, kurios metu visi, pervedantis pinigus į Bitės Online sąskaitą, gauna dvigubai daugiau. Bitė padovanos dar tiek pat, kiek nuspręsi pervesti ir į sąskaitą pervestą sumą bus dvigubai didesnė. Pavyzdžiui, jei pervesi 50 litų, Bitė padovanos dar 50 ir į sąskaitą bus pervesta 100 litų. Minėjome, kad Lietuvoje kalbėsite už 32 centus per minutę. Verta pabrėžti, kad itin patrauklūs tarifai siūlomi tarptautiniams skambučiams. Skambučių kaina į Europos, Rusijos bei NBS šalis, Šiaurės ir Centrinę Ameriką tiesiekia 99 centus už minutę. Ir metas pradžiuginti dar vieną naują Bitę online vartotoją. Sekmadienio rytą paslaugą užsisakęs Rokiškio gyventojas Saulius Daukantas tapo savaitgalio konkurso nugalėtoju. Jo Bitė online sąskaita pasipildo 500 litų. Jei jūs norite pradėti naują savaitę su 500 litų pokalbiams, suskubkite iki pirmadienio 17 valandos užsisakyti Bitė online paslaugą. Vienam iš užsisakiusių dovanų 500 litų pokalbiams. Šios savaitės SMS-ininkų prizas – kompiuteris PlayStation 2 su žaidimu Need for Speed Underground 2. Šansas bet kuriam iš jūsų turėti šią konsolę. Atsakykite į klausimą. Ko reikia, kad galima būtų žaisti kompiuteriu PlayStation 2? Atsakymo variantai. Pirmas – naujų batų, antras – didelio šuns ir trečias – televizoriaus. Jei žinote atsakymą, siūskite į numeriu 1349. Pranešime rašykite raides NK ir atsakymo varianto numerį. Pirmin, PlayStation'as laukia. Pasibaigus trumpai per traukėlį, pažaisime įdomią šaudyklę, išsiaiškinsime telefono laimėtoje bei parodysime šio filmuko adresą. Iš tipinės šių dienų šaudyklės dažniausiai tikimės, jog šioji bus pirmojo asmens perspektyvos, rasime krūvas įvairiausios ginkluotės ir galėsime pasigrožėti sprogimais. Bendras Deep Shadows ir Atari projektas Boiling Point Road to Hell žada ir tai, ko paprastai tikisi žaidėjai ir kai ką daugiau. Norėdami išskirti du pagrindinius produkto privalumus, pirmiausia turime pažvelgti į jo veiksmo vietą. Šioji nukels į neegzistuojančią Pietų Amerikos valstybę – realiją. Tačiau užuot vykdę pavienės misijas, čia būsite išmestas į 25 kvadratinių kilometrų zoną, kurią galėsite tyrinėti visiškai laisvai, panašiai kaip Grand Theft Auto žaidimuose. Kitas charakteringas Boiling Point bruožas – RPG elementai, tačiau apie juos pakalbėsime šiek tiek vėliau. Pradžiai išsiaiškinkime, dėl ko kovosime. Apie pagrindinį žaidimo herojų žinoma išties nedaug. Aišku tai, jog šis kadaise priklausė kariniam struktūrom ir yra puikiai valdęs įvairiausius ginklus. Į realiją jis atvyko ne gyvūnų fotografuoti, o ieškoti pagrobtos sesers. Norėdamas įgyvendinti šį kilnų tikslą, herojus turės ne tik taikliai šaudyti, tačiau ir protingai laviruoti tarp įvairiausių šalyje veikiančių jėgų. Taigi, čia prireiks susidurti ir su CŽV, vietiniais partizanais, banditais, vyriausybe, įvairiausiomis gentimis ir be abejo bene įtakingiausia jėga – mafija.
Didžiąją žaidimo pasaulio dalį sudarys Pietų Amerikai būdingos džiunglės. Turint galvoje visą 25 kvadratinių kilometrų teritoriją, faktas, jog Boiling Point rasime įvairiausių transporto priemonių, turėtų džiuginti. Pasak kūrėjų, čia galėsime pasivažinėti džipais, motociklais ir net tankais. Taip pat skraidysime lėktuvais ir malūnsparniais bei plaukiosime laivais. Viso žadama net 26 skirtingų rūšių transporto priemonės. Tiesa, mintis, jog visą laiką teks tasytis po džiungles, gali kiek numušti entuziazmą. Todėl skubame pranešti, jog Boiling Point bus gausu ir kitų aplinkų. Turėsite nepastebėti prasmukti partizanų bazes bei valdžios struktūrų pastatus, vaikščioti po barų bei parduotuvių pilnus miestus, kuriuose taip pat rasite oro uostus, administracinius pastatus. Žaidime rasime ir krūvas įvairiausios ginkluotės. Džiunglių tankumynus padės įveikti mačetės, pistoletai puikiai tiks apsiginti nuo smulkių banditėlių ar laukinių žvėrių. Na, o susidūrus su didesniais plėšrūnais ar gausių nusikaltelių būriu, pravers automatai, raketsvaidis ir granatos. Boiling Point – Road to Hell siūlo išties įdomių dalykų, tad tikėtina, jog žaidimas į užmarštį nenukrips. O jeigu debiutuos prieš jau minėtą stalkerį, turi visai neblogų šansų tapti perkamu. Projekto pasirodymas numatomas gegužės pabaigoje. Iškilmingas ir šiek tiek jaudinantis momentas visiems tiems, kas dalyvavo praėjusios savaitės SMS žaidime. Kadangi dabar metas išsiaiškinti vieną vienintelį atsiuntusi laimingąją žinutę. Kas važiuos į Euroviziją? Atsakymas – Laura and the Loves. Tai buvo praėjusios laidos klausimas ir atsakymas. O prizas – Nokia 7260. Ir jo laimėtoje skelbiame ponę Margaritą Marozienę iš Vilniaus. Margarita jau tuoj džiaugsis naujų telefonų. O jūs galite džiaugtis kompiuteriniu žvėriuku. Naujas prizas – populiariausias pasaulyje žaidimų kompiuteris – PlayStation 2. Kartu su juo gausite dovanų lenktynių žaidimą Need for Speed Underground 2. Prizai paskelbti, atėjo laikas išgirsti konkurso užduotį. Ko reikia, kad galima būtų žaisti kompiuteriu PlayStation 2? Atsakymo variantai. Pirmas – naujų batų, antras – didelio šuns ir trečias – televizoriaus. SMS yra vienintelis kelias atsakymams. Numeris 1349. Žinutėje rašykite raides MK ir atsakymo varianto numerį 1, 2 ar 3. Vieno pranešimo kaina pusantro lito. Siųskite iki pat penktadienio. Laimėtojo lems burtai. Laimėtojo vardas kitoje laidoje. Jūsų aptiktų interneto svetainių nuorodų laukiame ir toliau. Siųskite elektroninio pašto adresu nktv@nktv.lt. Tiek šiandien svetainių, žaidimų ir reportažų. Palinkėsiu visiems gražių švenčių, kurios bus ateinantį savaitgalį, o NKTV su jumis po 2 savaičių. Iki! Ir filmukas. Mantas iš Alitaus atsiuntė nuorodą, kur rasite šias grožybės. Laida NKTV pristatė 5 kontinentų įmonių grupė.